Pasimokykite šį arpedžio variantą. Kaip matote, užgaunu bosą su pirma styga kartu, tada antra styga, trečia, su nykščiu vėl ketvirta styga, trečia, antra, ir vėl su bosu kartu pirma styga. Arpedžio net trys bosai. Vienas, antras. Jie suteikia tam tikrą piešinį. Tai yra keturių ketvirtinių arpedžio, kadangi aštuoni garsai vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Kurie aišku kartu, bet vienas po kito eina aštuoni garsai. Štai naudojamas bet kuriuo. Dainoj galite panaudoti, kur yra panaudotas keturių ketvirtinių ritmas. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.